Tai esame grįžę po dar vienų drifto varžybų, šį kartą dalyvavome Molėtuose antrame semi-pro etape, lėkėme su atnaujintu Kem 6, sekėsi visai neblogai, apie tai tuoj ir pakalbėsim. Kaip žinia, driftas ir kontaktai yra tiesiog neišvengiamas dalykas, tai iš tikrųjų net nespėjau parodyti, kaip atrodo Kem 6 ir jis jau yra apdaužytas. Prieš pradedant video noriu tiesiog padėkoti visai savo komandai ir visiems, kurie palaikote. Kas nesate subscribinęs kanalą, paspausite subscribe, paspausite patinka ir palikite kokį nors komentarą. O labai trumpai tai automobilis atrodo štai taip. Po varžybų, aišku, turime kelis kontaktus ir gale. Vienas iš ratlankių atrodo štai taip, bandysim čia aišku pavalyti. Šitas gumas čia turėtų nusivalyti, bet panašu, kad kontaktas buvo gal ratas į ratą ar į kažkokį metalą, net sunku ir pasakyti. Bet matosi, kad šitoj vietoj ratas yra sulinkęs. Turime kontaktą ir ant durelių. Kova tikrai buvo labai rimta. Su priekiu turėsime truputį žaidimo, tai reikia pastatyti ir priekinį žibintą į vietą, reikia atstatyti bamperio laikiklį, reikės užmesti akį į važiuoklę. Bamperio balkis atrodo štai taip, bet turiu jau ir sveiką. Iš Signeda LT turiu ir naują posūkėlį, tai iš tikrųjų viską turim, reikia tik surinkti. Bet prieš pradedant darbus galime pakalbėti apie varžybas ir iš tikrųjų noriu padėkoti Dariui Janšui, nes šį sezoną jo dėka esu pastumėtas dalyvauti drifto čempionate ir kaip matėte, lėkime pro, lėkime semi-pro ir panašu, kad lėksime ir toliau. O šį kartą su varžybom gavosi kaip gavosi. Tai iš tikrųjų treniruotėse labai paprastai kiekvienas važiavimas buvo geresnis ir geresnis. Antrų kvalifikacijos važiavimų užėmiau 8 vietą ir štai mes top 32. Dabar manau tiesiog pasižiūrėkit važiavimus, jie buvo visai įdomus. Tai pralėkiam vieną kartą, gavom one more time, lėkiam dar kartą.
reikės slėgį nusileisti. Skambina. Nesąmonė, aš negaliu patikėti. Iš tikro nėra čia daug ką komentuoti, padariau klaidą, driftas toks ir yra, viena smulki klaida ir tu pralaimėjai. Svarbiausia iš to pasimokyti, kaip sakant, kitą kartą bandysiu nespausti iki galo, o šį kartą yra kaip yra. Nuotaikos geros, laukiam sekančių varžybų. O sekančios varžybos Nemuno žiede už 2 savaičių, linkas žemiau video aprašyme, lėksime pro su dizeliu ir semi pro su Kem 6. Tai iš tikro negaištant laiko galim bandyti susitvarkyti, ką čia pridirbom, tai jo reikia išsardyti visą šitą kampą. Pabandysim atlenkti šitą tvirtinimą. Turbūt reikės nusimti ir sparną. Labai gerai, kad viskas apklijuota plėvelė, nes realiai čia būtų ištaškyta į daug gabalų, bet dabar viskas vietoj. Tai man atrodo, kol aš viską išardysiu, jums trumpas intarpas iš apklijavimo. Apsilankėme Panevėžyje pas Vaidą Jocių, Tint and Wrap. Viskas apklijuota, viskas gražu, spėjome iki varžybų. Tai Kem 6 surinktas, priekis atrodo štai taip. Iš tikro tas daužtas kampas dabar net tiesesnis už tą sveiką. Nesudėjau tik grotelių ir halogenų, nes vis dėlto pametėm vieną šitą apvadą. Ir panašu, kad jį teks užsisakyti naują, nes vis dėlto čia tik vienas bamperis ir tiesiog naudotų dalių jam nėra. Manau, greitų metų reikės padaryti trumpą video apie visą bildą, nes po truputį išgaudau visas smulkmenas ir automobilis bus visai tvarkingas. Turim visus reikalavimus semi pro, turime roll barą, King of Roll Cages.
Daug klausimų gavau dėl bodykito, tai sudėti click tuning visi sparnai. Priekinis, kaip matėt, prieš tai jau truputį gavęs, bet visumoje KM6 tikrai visai nemažai išplatėjo. Plius priekyje dabar stovi R17, 8,5 ET13, padangos 21540. Sudėta IRP važiuoklė ir aišku ratai truputį išlenda. Aišku, čia tokių plačių ratų net nereikia, bet atrodo tikrai gerai. Tai manau visumoje šiandienai tiek, tikiuosi patiko, susimatom sekantį kartą.